Be galo sunku yra, kaip sakau, matyti žaidėjus vienus visam pasiruošimo cikle treniruotėse, dabar treniruotėse ir pirmose dviejose oficialiuose varžybose. Ir čia mes kol nesusitvarkysim su šitom, nu, tokiom, manau, tai yra daugiau psichologinėm problemom, nes jau, nu, taip pasidarė tokį pačiuose sprendimuose, tiek gynyboje, tiek puolime mes esam perlėti arba priimam klaidingų sprendimų. Ir čia, nu, tikrai mes esam dar tam ieškojimų kelyje, tikrai tokiam tam savo, kaip kurie žaidėjai, ką gali duoti tikrai komandai, žinom, kurie žaidėjai, ką gali duoti nauji, daugiau to tikrai. Tą veidą turim savo surasti, bet kažkaip labai atrodo buvo viskas neblogai, o dvi oficialios varžybos ir atrodo, kaip kažkas pakeitė komandą. Taip kad, nu, čia pagrindinė problema ir yra, manau. Klausimai? Gynybių, kaip ir, atrodo, visai tik galbūt lėtų šitą daug neturėtume, bet polimetas trikimas antras rungtynės išėlės dėl šių lyderio aiškesnio trūkumą. Žinom savo kai kurias problemas, taip yra priešininkai rizikuoja kai kuriuose situacijose, o mes paprasčiausiai savo metimų nepataikom. Mūsų pataikymo procentas yra tikrai dviejose šitose varžybose buvo blogiausias per ir visą paimant ir pasiruošimo ciklą ir čia tai. Čia mūsų problema didžiausia ir yra dabar pataikymas. Mes dainome kitų situacijų ir gerų, bet prametę vieną, antrą kartą mes pradedam abejoti, trečią kartą mesti. Laisvam, arba tas situacijos, tokiose situacijose, kuriuose normaliai meta žaidėjai visada. Aišku, čia nėra greitas procesas, kad paimti ir pradėti žaisti iš kart taip, kaip nori vėl. Nu, nepamirškit, mes dvyliktukėje turim tris žaidėjus, kurie praeitais metais NKL lygoje žaidė. Kačinas, kuris baigė mokslus ir pradėjo tik tai profesionalaus žaidėjo karjerą. Tai Larry Drew irgi tik į profesionalų krepšinį eina ir europinės tos patirties dar neturintis. Taip kad, bet čia aš nenoriu teisintis jokių būdų. Tikrai aš darbu treniruotėse, tą, ką dirba treniruotėse, aš tikrai esu patenkintas ir aš tikrai tikiu, kad tą progresą darysim. Dabar turim paprasčiausiai čia, nu, pasėdėti, pasianalizuoti dar truputį ir viską susitvarkyti čia galvose, nes čia pagrindiniai problemai yra čia. Nesakau, aš matau treniruotėse visus ir draugiškos varžybos visus. Tai buvo visai kita komanda, tai oficialios ir kita komanda. Pamainos Arnui Vatkevičiui bus ieškoma, ar tenkins tas esamais žiūrėjus? Nu, žinot, kaip yra, nu, visi, manau, jau čia oficialiai pasakyta, kokia ta mūsų ir finansinė yra padėtis, yra tokia, kokia yra, bet mes negalim ieškoti, kol, nu, ta, ten dar, nu, neišspręsta tas klausimas su Arnu, ten kaip yra, kas ten, aš nežinau, atvirai pasakęs, taip, aš treneris esu, aš nesu tas, kur priminėjo tos sprendimus. Kol kas neturim tokios galimybės, taip galima pasakyti. Aš neklausiu, bet man lieka paklausti. Apie Lietuvos rinktinę ir vyriausiojo trenerio postą. Jūs įvardijamas, nežinau, kas tai įvardė, žiniasklaida, užkulisiuose kažkur įvardijamas kaip kandidatų. Ar gavot pasiūlymas, ar su to svarstytumėt, svarstytų? Žinot, dabar esam susikaupę čia darbui čia ir matot, kokia irgi dabar ta nuotaika, ypač po tokių varžybų, ne apie tai galvoti. Kai kažkas tai bus, tada bus galima galvoti.